versis per pagalį. Taip, žemiau truputį. Aš tai bijau, manęs net laikys. Nu jau net laikys. Nu jau. O per kurią pusę? Tiesiog turi, žiūrėk, biškį žemiau tik reikės. Žemiau. Aš tik parodau. Nu, ir tada. Šokį ir turi apsiversti. Nu, verskis. Būtinai čia būtina pavasarį. Biškį žemyn galai. Įverskį, jo. Hop. O. O. Nu, Jūratė, tai.